Taigi, na ką, diskutuju su visomis, sveikinuos ir Lošmuškadis, ir šiandien epizodą, kaip matomės, randamės ant Moskito League žemėlapio, jau antras iš eilės Moskito epizodas, bet šiandieną pagaudysim karosus ir bandysim taikyti ne vieni paprastus tus karosus mažesnius, o į trofėjus. Tai va dabar, ne per seniausiai, čia buvo žiauri aktyvus Moskito ant Krim brule, žiauri daug blutego buvo pagautų. Tai dabar panašiai, bet pasikeitė šiek tiek masalai. Aišku, dar nėra gerai žinomas masalas, tai ne per daugiausiai rekordų pagautų ant jo yra, bet jau po biškį vis pagauna ir pagauna daugiau ir daugiau. Tai va, taip tai šiandieną esu Moskite, pačiam pirmam žemėlapyje, 22 šilumos, rodo lietų, bet kol kas nelyja. Žiūrėsim, kaip bus, va, turim trofėjų jau tikriausiai. Nu, fainai, arba čia komunas gali būti irgi šiaip. Nežinau. Ne, čia yra gybelis. O, tranka. O, 2,5 kg. Iš karto va, trofėjų pagavau gražų. Super. Taip va, dar net naktis netėjo, jau trofėjų pastaikė. Vienas, ne, gražus toksai dar, 2,5 kg. Štai, galim padėkot. Ir, vienu žodžiu, šiandieną esam štai čia va. Tai yra PM387 spoto koordinatės. Žemėlapyje čia yra C4 kvadratas, štai čia va, kai matot, yra visiškai palei pat spona, niekur toli nereikia eiti, va, jeigu atsirasit, busit va, kažkur tai štai čia va, čia yra visiškai arti. Aišku, gaudom šiandieną ant Classic PPPRX sistemos, tai šitai procentų reikia, man rodos gal 60 ar 75 kažkas tokio, bet ten žodžiu nemažai. Ar šiam 5, nu, dabar tiksliai nepasakysiu, nes jau kai atsirakinės turi, tai jau nerašo. Kiek reikia, bet jo, marodas bus kažkas tai tokio šiam 5 procentai. Tai va. O taip tai, masalo šiandieną bus štai toksai. Tai sistema, kaip sakiau, Classic PPPRX, 9 kilų under the clay spalvos likoras, 30 gramų molio spalvos varelis, 6,4 kilų fluorokarbono paudėlis, galima red kamą dėti, nėra labai didelio skirtumo, bet pamiršau pasikeist. S1 dydžio kabliukas, didesnių nedėkit karosui. Mountas bus popo boilį plus popo boilį, tai matom du boilį, tai visai tokia nebloga kombinacija gaunasi nemaža, tai dėl to didesnį karosų rimą. Ir masalas bus strawberry 15 pop up, fresh raspberry pop up 16 ir strawberry dipas. Taip va, ant kitų meškirių turiu lygiai tą patį susitėjęs, tik tai dabar man rodas palank, kur aš meškirės pagavau kažkurios ant šitų pirmos gal. Šitos va turiu paudėlį užsidėjęs, kai matau red kamą. Tai va, šiaip galūnėlės ram 5 gramų, nu kai karosas kaip tikrai pamatysit, tai nėra čia pamažintis labai. Tai va, štai kibimas ant antros meškerės, geriausiai trofėjai kimba būtent nakties metu, vakare ir ryte, dažniausiai dar blutegai pasikauna, pavyzdžiui, savo gibel kar blutegą pagavau aš naktį, na aišku, čia buvo ladogai, bet vis tiek. Tai va, štai turiu kibimą ant antros, opa, gybelis, 1,8 kg, nu va, visai neblogas toksai. Tai va, šiaip čia yra ne dėl silverą, čia labiau bandyti užsidaryti blutegą, arba šiaip trofėjai, jeigu nesat pagavę, bet taip, manau, maskite, visi busit pagavę trofėjinį. Tai matot, mano didžiausia ir pagauti yra ant šitų vamosalų, Krim Brule, Karamel, čia tada praeitą kartą aktyvus buvo, bet jeigu nuėsim į vyklių rekordus, nu, pavyzdžiui, susirandam Krušiam karp, yra sidabrinis karosas ir štai. Va, vienas jau yra pagautas Moskite, strawberry 15 ir raspberry jau blutegas pagautas, vienas ant homemade, strawberry ir cranberry. Va, du ant boilių pagauti Moskite. Tai va, jau kimba, jau pabiškė sužina daugiau žmonių vis apie šitą spotą. Va, žiūrėkit, Moskite yra pagautas ant Krim Brule ir Karamel. Irgi vakar, pirmadienį, nu bet visai įdomiai. Jo, pabandysim pasidėt, pažiūrėsim, ką čia pavyks gero pagaut, o taip, tai daugiau apie spotą, nėra čia ką daugiau labai pasakyt, viskas arti, labai patogu, galima šiek tiek balti pasitraukti, bilietas labai pigus yra. Nu, čia kad būtų, pavyzdžiui, skaitykim patogiau švėjot, nu, 3 silverio 50, čia karosas, 2 karosai, vienas didesnis biški toksai, ir gali pasitraukti. Arba su žvim galit užkabinti irgi patraukti, nes kartais būna, va, užneša, kai dabar matėt, va, štai čia kažkur žvis buvo, va. Bet būna palinda po valtėms, tada sunku kokį ištraukti yra, reikia ten bėgioti ir taip toliau. Tai va, štai kibimas ant pirmos, kažkas labai vos daužo, trečios vaimo. Metam taipogi iš tos važiuolės, grinai tiesiai į jas, niekur kitur nereikia, užtenka ir ten, o, dar viena žuvis, gerai.
trofėjus. Oba. Karasikas. Žiūrėk, tuos ražus. O! Plutegas! Eik tu savo. Eik tu savo. Eik tu savo. Plutegą pagalau. Yes. Eik tu savo. Opcija. Wow. Eik tu. Damn. 11 blutegas. Eik tu taip netikėtai. Va, pirmas mano blutegas moskytė. Eik tu savo, super. Taip nesitikėjau. Blutegą karosą pagavau. Eik tu geras. Žiūrėkit. Jo, tik pradėjau žyvą, jau yra trofas ir yra blutegas. Fucking blutegą pagavau. Net nesitikėjau, galaukė 2 kilai virš bus. Puiš blutegas. Tai va, užkyvą matot po 10 valandos šiek tiek. Irgi va, šitie boiliai, čia nėra kamo faudėlio. Nu, bet kimba ir ant furiko, nes anio trofėjų vieną pagavau. Nu, bet matot va, bam. Blutegas irgi. Kimba ir pagavau. Nu jo, visiškai nesitikėjau, kad čia blutegą pagausiu dar to labiau dabar. Visiškai taip netikėtai. Trofėjinis karosas ir bam, blutegas. Okei, okay, okei, okay. Fainas patukas, va, pirmoje vietoje jau sėdžiu, kai matot, vienintelį savo regione su blutegu ir ant šitų boilių gaudau. Okei, okay, kibimas ant trečios, nu va, štai užsimėsiu. O, kiek rašinėja žmonių. Nu va, taip tai visai fainai klipas, čia yra nuo 7 iki 8 metrų. Tai palyginus irgi toksai nedidelis, metam vos nekrūmus čia gaunasi, nu juos ir įmetam. Tai va, dar va, lietus pradėjo lyti, lietus irgi yra labai gerai trofeiniam ir blutegam karosam, bet tai taip netikėtai blutegas karos užkybo. Pipėts, geras, man patiko. Žiauriai. Taip, norėjau aš krūšiną blutegą pakalt praeitą kartą ir va, pasisekė dabar su juo. Nu, fainai, nežinau. Blutegas mano patiek laiko. Praeitis blutegas buvo, dabar jau net bijau pameluot, bet neatsimenu, žinokit. Kas čia buvo, nes grūzą pagavau ten šio blutego. Ir paskutinis blutegas blikas buvo. Jo, o prieš bliką maros bichedas pavasarį praeitą. Tai jo, senai senai. Pets. Pagaliau va, vėl naujas. Super. Va, kibimas ant pirmos. Gerai, dar nuo žuvis. Bet taip fainai blutegas karosą. Eik tu savo. Nu va, fainai. Tai va, gaudom toliau, žiūrim ką pavyks pagaut. O, čia jau turiu karpičiųjų. Ne, čia yra gibelis. Geras gibelis. 2-6. Gražus skaičiukas, lygiai, lygiai. O, super. O, dar vienas žuvis. Ok, karasikas. Fainiai, fainiai. Nu va, jau 2 trofėjai ir blutegas. Dar vienas trofas, oba. Gibelis. Gerulis gibelis. Up. 2-5. Ok. Kibimas ant antros. Ką dar ten turim? Lai bus matyt, kasgi čia kimba, kas čia bus. Jeigu užkėps, ne, daužo. Gerai, super. Nu va. Visai fainai, matot, nakties labai čia trofėjai kimba. Va, jau 3 gibelio trofus turiu. Krūšino nei vieną iš karto ant blutego davę. Tai irgi fainiai. O, antros turiu. Ir nuėjo, nu super. Oho, beveik blutegas. 3 kilų karosas. Nu jo. Žiūriu toks didelis, išlino dar pavalgyt. Atėjau. Bam. Nu jo, 100 gramų, 102 gramai nuo blutego. Būtų iš viso fainiai buvo į daugybelį pasigauti moskytę. Nu jo, nu ką, atėjo rytas, šiaip dar trofėjai labai gerai kimba ir blutegą galima pagauti, bet eisiu jau parduosiu. Tai man visi čia laukia greičiau, kad spotą štai mėščiau, nes visiems labai įdomu, kur gaudau. Bet štai, kibimas dar ant trečios meškerės ką tik buvo, bet taip ir kaip matau neužkybo. Nu tai pažiūrėsim, tikriausiai čia ir nepaimsiu, ne? Jo, niekur nėra, gerai. Taip va, einam tada parduosim, galim greit iki kafe užžiūrėt, bet ten orderių nelabai bus, trofėjų nebūna niekad.
Nu, reikia šiek tiek mažesnių. Nu, šitos va galėčiau prisiduoti, va skaitykim. Va, 26 silverio, bet taip, tai, perduom 7 minutės, 183. Nu, visai neblogai. Blutegas davė 40, tada va dar pagavau 4 trofeinius gyvelius, va vieną irgi beveik blutega. Tai va, o taip, tai ačiū visiems, kad žiūrėt, nepamirštam paspausti laisvės subscribe mygtuko. Ir susimatysim kitam epizode, nežvino ir iki.